Ir aš jį noriu skirti specialiai Astai. Matai, Astai, yra taip, kad iliuzijos mene labai svarbu yra gera vaizduoti. Ir aš čia turiu maišelį. Šitas maišelis yra tuščias iš vidaus ir iš išorės. Ir aš kai noriu, aš padarau taip, kad jame atsirastų tikras materialus daiktas. Dabar pabandyk pasitelkti savo moterišką intuiciją ir aš padarysiu wow, jame dabar atsirado tikras materialus daiktas. Aš dažnai pajokau ir sakau, jeigu nenustipo, tai bus dar geras triukas. Ne, bet tai tikrai, tai nėra gyvas. Gali pabandyti gerai pasiklausyti. Man ir tai ne tavo laikrodis ir ne telefonas. Gali vienu pirštu pabandyti paliesti, na? Kaip manai, kas čia galėtų būti viduj? Čia yra stiklinis buteliukas gal, aš ne... Šilta, bet aš turiu dar geriau. Čia yra pilna stiklinė. Aš noriu pakelti tostą už tave ir prie pietų stalo į visų sveikatų. Oho!